Sveiki visi. Šiandien esame Betsafe Drift Camp Uphill 2. Tai yra Lietuvos antras čempionato etapas ir Baltijos trečias čempionato etapas. Nusprendžiau po airijos, kad reikia pasirinkti valandų prie vairo ir treniruočių, o geriausia treniruoti yra varžybos. Tai dėl to mes čia turime naują dizainą ant automobilio. Šiaip įdomiai dar taip žiūrisi pačiam, bet manau akis pripras, turi biškį ir atrodys gerai. O ką, šiandieną žinau, kad yra laisvas treniruotės, prasideda dabar iki pusė 9. Tai išlėksim keletą važiavimų, padarysim ir taipogi turėsim rytoj treniruočių, taip kad reik per daug nepersistengti, savo malonumui suvažiuoti ir pasitreniruoti prieš Švediją. Nes kas šiandien, šiandien penktainis, rytoj šeštainis ir trečiainį jau išvažiuoju automobilis. O iki trečiainio dar darbų, taip kad reikia neprisičiūdyti, patestuot mašiną dar, pačiam valandų prie vairo parinkti ir manau viskas bus gerai. Taip kad turbūt tai nurengtis ir bandysim gazuot. Sveiki visi, šiandien turime šeštadienį, realiai treniruočių, kvalifikacijos ir porinių dieną. Tai vakar užsibaigėm dieną, padariau gal 4 važiavimus, tiesiog jautėsi nuovargis labai, tai susikroviau ir pakankamai anksti išvažiavau namo pailsėt. O šiandieną, kadangi anksti nereikėjo būti, tai vat nuo pietų mes čia ir laukiam briefingo ir treniruočių ir kvalifikacijos ir porinių po to. Šiaip, nežinau, jaučiuosi kaip ir gerai, pasiruošęs. Su mašina viskas gerai. Spindi ant saulės irgi, bet gaila nėra tiek daug saulės, kad spindėtų visada. O šiaip visumoje paėmus viskas gerai. Laukiam, kol galėsim pagazuoti. Sulėkėm treniruotės, treniruočių važiavimų pasidarėm gal kokius 8, gal 9. Bėjau net sumeluoti, šiaip nemažai tikrai. Šiek tiek pataupėm padangas, nes pasiskaičiavom, kad neturim užtektinai gulėkti visas treniruotės. Tai šiek tiek pailsėjom, šiek tiek pasivažinėjom. Šiaip viskas pakankamai gerai. Buvo, aišku, treniruočių visokių važiavimų, nes bandžiausi biškį ir volino 265, kurias labai smarkiai daupau, nes priekį naudoju. O šiaip visumai paėmus treniruotės tikrai gerai. Turėjau visokių pavažiavimų, bet šiaip viskas gerai. Ir ką, kvalifikacija. Kvalifikacijoje pirmų važiavimų
Važiavau su dėvėtom padangom, iškart išvažiavau su ekstrimais. Biškį per daug rankinio pasitampiau, tai gavau 87 taškus, o antrų važiavimų jau iš vis praktiškai plikom išvažiavau, tai taip. Slowly easy suvažiavau, tikrai geras važiavimas buvo, tai 90 taškų gavau ir laimėjau kvalifikaciją. O dabar vyksta top 32, mes gavome Bairaną, tai aš, Andrius ir Donatas, tai laukiam top 16, o top 16 su Linu Klevinsku. Taip kad turėtų būti įdomu. Top 8 iškrytom, netoli pasivažinėjom, bet kaip aš sakau, tikrai ne 100% važiuota, aišku, čia nepasiteisime. Šiaip, jeigu taip, Nikolas visi žinom, kad kietas driveris ir su juo tikrai yra sunku kovoti, o mes čia atvažiavom pasitreniruoti, pasirinkti patirties, dar mašiną iki galo išsigaudyti, tai va tas va ir atsitiko, nežinau, kodėl būtent subertant važiavimu, o ne prieš tai. Ratas pradėjo arką brūžinti, toks vaizdas, kad galas mikštesnis pasidarė, aš nežinau dėl ko ar kas čia pasidarė, reikės išsiaiškinti, nes gaunasi toks, kad ratas kimba su asfaltu ir dar plius kimba su kėbulu. Tai, o su kėbulu, su metalu sukibimas panašu, kad atsiranda gerokai didesnis, net variklio negaliu dosukti, ypač ties ažalo posūkiu, ko pasiekoje aš sulindau paskui niknaką važiuodamas į vidų. Tai čia toks, nu,
Nežinau, kodėl va, dabar, ne prieš tai, ne per treniruotės. Per treniruotės viskas buvo gražu, arka švari, gražiai, o va, dabar turim tokią problemą ir ją reikėjo įsispręsti. Dar prie visų kitų krūvos reikalų iki trečiadienio. Bet nieko, nu, patirties pasirinkau, prie mašinos pasivažinėjau, valandų pasirinkau, realiai to, ko atvažiavau, tą pasidariau. Taip kad realiai džiaugiuosi šio savaitgaliu. Mašina sveika, apart vėl ten kažkokių kosminių reikalų, nežinau. Reikės gal stoperių daugiau įdėti, nežinau, reikės pasižiūrėti, kodėl ten taip vyksta, turbūt garaže tą pasidaryti. O dabar susipakoti ir važiuoti, ruoštis išvažiavimui, nes reikia čia padirbėti, širdelę įdėti naują pagaliau, reikia ant stendą dar nuvažiuoti ir veiklos daug, o dienų mažai, tai yra sekmadienis, pirmadienis, antradienis, nes trečiadienį jau išvažiuoja Silvestras, taip kad ačiū visiems palaikiusiems, ačiū visiems atvykusiems palaikyti mane, ačiū partneriams, be kurių nevažiuotume ir mūsų čia nebūtų ir ačiū taip pat. Kaip čia, galima įvardinti komandos pakeitimui, pakeitusiam žmonėms, kurie padėjo čia sudalyvauti, nes be komandos realiai tu esi niekas. Taip kad ačiū visiems ir iki pasimatymo kitą savaitgalį Švedijoje.